Labritėlį. Nu, į kapmatės pradėjau nustiklinis vandens rytą atsikėlis. Tai kelus 5 ryt, iš ką žadintaus nuskomba ir šok iš laus ir ein atsigir vandens stiklinį ir ein pušal duš, kap nusipil, tada padrau 100 šaliukų atsistojus. Toks sužadinti kraujotak, širdies darbą, toks iš karto. Energings palikti. Vien po duš nusimausiau. Atrodo daug energijos į. Tai nu to iš karto pradėt išger vandens. Paskiau ant pušal duš ir paskiau šoliuk padarau 100. Ir dabar iš karto ant pirmankštos, katra kortos deduks ruodimam pratimstus daryti. Tai tu jau parodys, kokį pat pirm pratim pradėdam daryti. Tas deduks, kur sakė, būtiniausia tom pratim pradėti. Damuselės kraja. Būtiniausia tom pratėm pradėti daryti, tai dabar kapi ryts, viskas labai gera girdas, tai net laikrūdis girdas kapein, tai palei laikrūdį ir reik siekti, kiek daryti, tai taip šitą pasiėmė atsigulį, paprasta, taip atsigulį, o šiaip darau be švarų, be nieko. Darau tik su trusikas, bet dabar, kad filmuoju, nedaryk. Tai taip šitą pasiėmė už kelyn. Susidėti rankas. Taip šitą kelyn. Susidėti. Taip šitą pilną rankas išteis. Ir kelynus prisavys glaudį. Taip šitą. Ir už laiką 10-12 sekundžių. Ir lėtą atleidį. Į tep 20-30 karus. Nu, į tom pratėm darom, tai tik tą, ką laikysat, galvą padėkėte žiems paprastą laikykėte ir kuojais ir ankstė per vonas kuojais priglaudė. Taip suspaudi 10-12 sekundžių palaiką, jį lėtą atleidi. Jį vėl taip 20-30 syktui padara. Tai nuo to iš karto pradėtų, čia ant sagaunas apie kokius 10 minučių taip šitą daryti. 10-12 minučių kažkur tom pasidara ir iš karto jas tai jau prikėt pratėm. Bet tom pratėm darom, tai net jau tas kartas, ką po kokios traukos esi apu. Po pečių treniruoti, kaip įverš štonų kelių, tai kaip stuburs trašk. Dabar pavyzdžiui ir sekmadienis, bet stuburs netraškiai, nes šeštadienis, sekmadienis laisvas, tai biškai pailsėjai, o kaip nutreniruočiai ir tai patreniruočiai ir tai trašk, tai priglaudyti kojas, kaip leidė apačią, takšt. Tas deduksiai pasakoja kažką skyščia susitrauk atgal man rūtus ir į savo kažką pat gal susitraukti, pasakui, ant surisiškai aš nekeitin, mokiai, kad pasakui, tai tiek į žino, tai dabar lėkam pirkėt pratėm. Tada stovau kėdėje ir stovau, tai filmaus, kaip darys vienintam pratėm, da, antrą, tai dabar da, po kiekvieninto pratėm pasidarau taip šitą, pasiimu, kuojas taip susidėdi, vien tiep, rankas taip šitą, o čia pečiam bištė ryt pralankstyti, gera tokia jie neįpaleik lengvesnė, ir taip vien posukis sukironk, įkėt posukis sukironk, įkėt, įtep padarau po 30 kartų, po kiekvienin, pažiūrėjau, padariau dabar ton pratėm pirm, tai padarau 30 kartų. Padarys kiek pratėm, ten 3 serijas reikės daryti, padarys ir po 30 kartų ir taip apie kokį 100 kartų gaunas. Tai palaisvė pečia tokiai labai gera palei. Tai toks da. Ir kitas deduks čia leip daryti man toks pasukiniai pečius. Tai gera pečiam čia labai.
Taip, pasidarau išvės 100 kartų. Nu, dabar turėjom ketpratėm. Tai irgi toks, tos galim sakyti, net vienas iš sunkiausias, gal net sunkiausias pratėms. Pasiėm telefoną, dabar šitą turėjom po 5.52. Tai pasiėm telefoną, įsijungu laikrodį. Tai jau, būt. Įsijungu laikrodį ir 3 minutės reikės laikyti. Tai čia irgi toks geras pratėms, tik ta anondrek iš pradžių. Nu, čia vien tik tą jau pasilenkus jausas stuburus, taip kad tai vidinė raumenys darbonas, tai taip štai pradedam, atsisėdam un pat gal, taip atsisėdi, un pat gal, su kojom atsisėdi, su kojom taip plačiai pasidara kojas, taip šita, ir pasiim taip rank šitą veiną, iki taip, ne on tos veicų, taip per delan taip čiukštą, per krumplius, ne per delan. Tai taip šitą pasiim, bumt, ir dailė taip šitą va priglaudį, priklin priglaudį rankus ir pats lenkys taip į apačį, o taip kap į rankus, į taip stengys, taip ne taip kaimens atsipalaidaus ir o taip šitą, tik tą laikrų, da laikrų nesijung, ne taip kaimens atsipalaidaus, o taip šitą suvedi, į taip galvą teisę, į taip į apačio, į laiką 3 minutės. Nu ir tos pratėms, telefonai išjungiu, nu ir tos pratėms, taip šitą laikyt reik 3 kartus po 3 minutės, čia ką programuo 3x3. O jei rimta, tai pamatysit iš karto, kad atsisėsit į tom pozicijai, taip, ko jis plačiai pasidėsit, užpakalim gal, ko jis plačiai pasidėsit ir jau pasilenksit jau jums, jau saskačiai, jau tas stuburs. Tai da, kad suvesat taip mėnesį ir galvą teisę laikysit, pečius taip pat gal mėnesį suvesat, tai pamatysit, pajausit iš karto tas beduks, kur pasakui, tai stipriai veržus, čia šita, toks paliek geras stuburs. Stuburs stiprėja vidinė visi raumenys, tai labai geras pratėms. Iš pradžių ir kap darydavau, tai netgi pečiai virpyti pradėdavau, kap nebūdavo įpratį. Taip, toks pats virpi, laika iš visų jėgų, bet dabar kai pratą jau biškligo, bet tai da, vyriai kalb. Tai bet tik sakau, pagaukia tom pozicijai, kad būtų to pozicija sunkėte, tūkštą, ir pasilenkėte apie tom pozicijai teisę. Čia da laikysena bus gera, net nebūs taip šitą pečią į priekį, o bus vis laik taip teisė. Pats automatiška net nesuprais, kap teisė stovi, nes vis tiek apadvedi tas mėnesį, va, taip laiką, kur taip priekį, atgal atvedi, pečiai išsiteisė. Tai taip šitą bus teisė vis stovėsi. Tai tik tą vien pliusą iš tų pratimų. Tai dabar varom prikėt pratėm. Nu da, 2 kartus padarys, po 3 minutės, jau tu nebefilmaus. O paskiau, esam prikėt da pratėm. Tai varau laikyti. Pats paskutims pratėms. Tai tokiai mini atsilinkimą, tokiai čia irgi stuburau. Tai irgi neturiu, pavyzdžiui, saktos deduks pasiimti iki 5 kg svorį. Tai pasiėmų svarstyklis, nes neturi numus svoriaus jokį. Tai pasiėmų svarstyklis į tepštą. Čia pats panašus principas, kaip tas, kur reikia laikyti tepštą. Tai pasiėm tepštą. Gal matysios turėt matyti tepštą pasiėm. Priglaudyt svarstyklis taip unkrutėjams kojas plačia. Tepštą kaklą. Taip ne visai taip atlauškia, bet taip tvarkinga taip teisė. Taip kaip mėnesį. Ne taip, kaip esat atsipalaidę vien šitą, o taip apalaidinamus ne taip. O taip šitą, o čia rankas spaudė krūtėjimį, svarstyklis prispaudė prie krūtėjimis ir pats suvėdė mėnesį. Kaip suvėdė taip šitą, o į apačią, o taip biškį. Jis pasvėrsi, jau tos, kas stuburs laik taip šitą. Tai raumins stuburs laik kaip taip šitą, tu iksmin nusilinkimus. Op, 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 op. Ir pajausat, kaip apačio tvirtėtė. Nu, tai padarau 100 kokį, 100, 150 kartų.
Nu, vai, pasidarau tokį 100-120 kartų, pasidarau toks dvi serijas ir iš karto jautas, kad tas stuburas toks tvirtesnis. Ir toks, ką priklaus, grįžti savo veicį, toks tvirtas, toks, kaip tas dėduk sakė, noriu didelį svorį skelti, turi būti stuburas, kaip betonas. Tai betonaujam šitas o tas. Aida, užmiršau pasakyti, kad pažiūrėjau, kaip dara. To pratėm, ko dariau su tom svarstyklėm, tai galia daryti ir beniek, pavyzdžiui, tepštą pasima, kojas plati, ir rongs tepštą, tas dėduks mūkien, pasim tepštą, rongs irgi, į tep, kad netepko, tai paprasto laiką, o tep suspaudinėjantis ir į laiką vės laik tep suspaus, gal priekia ir į apaš tepštą, o. Bet svarbiausia, suspausti mėnesį tepštą, tukšt, ką būtų suspaus, jei nebūtų suspaus, tai mažiau jausas šitą apatėjį nugarą. Tai nebūtina iš pradžių imti svorį, kad darytum pratėm. Tai taip šitą pasidarysat ir paskui galėsat prieit prie svoriaus. Bet ir neimkia daug, 1, 2, 3 kg daugiausia. Iki 5 kg. Nu, voj, man šitą vis rytinį tik rutiną mankštą. Tai šitą nežinau, dabar jį pusėšių 10. Tai kur viskam pasidarau, vis tai dabar jums da filmavau, tai gaunas kokį 20 minučių vėliau dabar gaunas pusryčia 15-20 minučių, tai te pavalgo pusėšių 5-10 te pavalgo, tai dabar pasidarysius pratims vis iš kartų susimau, dažniausiai valgau kartus kiaušinis išsiverda arba išsikėp, o taip tai valgau avižas. Gerų avižas, čia 200 gramų susimaliau su to blender, 200 gramų proteins, avižų, skau avižų, ryštų sveist, į bananus, į vitaminą šitą, čia gerų, D vitaminą, kalį, magnį ir toną, C vitaminą, tai tus išgeru šitą, į proteiną susipils. Tai da apie magždį biškėlį, tai nežinau šitą, nemok paskytas dėduks, kaip saiktus pratims, kur atleikiniai, tai čia gal viskom pasakyti, nes man įsakau, kaip turėjau ton traumą, nogai, išvaržu nogaras, tai tik pasano atvažiavom, pasakau, kaip sportuojant, tai iškart pasakai, kas yra ir tik tą atsigulė iškart viskom sužiūrėjai, pamatė, kas yra ir pratim šitą priraštų. Vidinį raumenų stiprinėm, tai niekomet vidinį raumenų nestiprinau, tai bloga būdau, taip geriau, nežinodavau, ką reikia stiprinti, tai geriau stiprinti ant jį, tai dabar pradėjau stiprinti, kiekvien ryt ton šitą darau, kur viskom pamatėt ir vakarį darau, o tos pratims darau, sakau, įmonį, į kuo toks klausimas, taip šitą negaliai sulenkti šitą, per tą veitvės, ką jis klausimas. Tai dabar tus pratims darau, taip padariau mėnesį atsimin, du kartus įdėjim darau tus pratims, ryts vakars, mėnesį padariau jau mažės klausimas, antrą mėnesį padariau mažės klausimas, į trečią mėnesį važiavom pasano, jau beveik nebibau likiant klausimą, ir po keturių mėnesių dingi išves klausimas, nes ant saisa kažką išvažas uždar tai pratimą uždaro ir nebleidanom prasiveršti šuons. Tai teik mūnį aiškina, štai gal jums ir per pasakui. Ir tai čia mūnį atpasakui, ne aš viens važiavau. Mūnį pasakui ir atpasakui viskon, tai tikrai net nežinau, tam dedukau, tai žiaurė dėkings, bet to dėdok, tai čia, kaip jis sakiau, kažkatro serijo net nefilmautumėm tų iki 400 kelionis, tai yra plama, jeigu tų pratimų nedarysiu, gyventi to neapgalės nikumėt kelnų didelės ūrinės, bus vis laik bus jausas kausmas, tai gal ir dar blogiau pasidaryti, jei tų pratimų nedarysi. Tai dabar vis laik darys tons du kartus dienų ryts į vakars, tai tu pasidarys. Vis pratims vis laik dara ir bus gera, sustiprins vidinis raumenis, tai geriausia jums būtų daryti kokį vien kart manau dienų, tai tikra tu pratims, nors iš pradžių galėtų ir ten kapton laikyti ne po 3 minutės, o po kokius 2 minutės, pusantros, paskui po biškį padidinti, tai tikrai geriau bus.
Tai dabar aš tavo toks pasidara vis mankštai, toks energings, gal nežinau, eiti sportuoti šitą važiuoti. Tai aišku, nedarytum tų mankštų, juk niek nedarytum, tai atsikeltum, sėdėtum, tai paprasta, tai toks jaustumės vesdėjai napsnūti. Bet pasidara mankštą, sakau, nemok pasakyti to jausmą. Tokį įprotį įsiveskėt, kad ryte atsikels pasidaryti mankštą. Tai pamatysit, kaip energijos turės atvesdėjai. Į pats geriau jausitės. Pudušį irgi, jeigu einat iš kart kaip rytą atsikelat, pudušį šaltų, nusipėlit. Aš bent jau su tom putom nevarau, nesimaudau, tik nusipilu. Tai galėt pradėti, nu kūjai pavyzdžiui, nu ledinį vunim pasijungę. Nu gal iš pradžių nepilna šalt pasijungę, to nusipėlkėt koks pėdas, paskui link kelių neikėt, link kūjų, į taip priprasat ir pamatysat. Į tai jau kaip aš jau einu į dušį, jau mano organizmas žinia, kas bus toks kvepuot giliau pradėti ir toks atsibudiniai. Tai jūs pradėkėt nuo kojų, nuo pėdų ir paskui kelkėt, jeigu neišėn iš kart pušal duš vis maudyti. Paskui da, kaip nusimauda, pasidara šimt šuliuk, tai tokį kraujo toks sužadin, širdis plakt pradėt greičio. Tai toks atsimerk, viskas energings, datus pradėms paskui šitą korūdžiau. Vidinį romenų kartos dėduksliai pasidara, tai toks vis dėjim energingai. Tai siūlyčiau jums, taip pasidarytus toks papras dalyks atrod, bet ten labai reikšmingi susideda. Taip pat kaip su tušinu, po vien taškiok dėjai kiekvien dėjim, tai paskiau gausas plėmį tokį dėdėlį. Tai taip į čia, taip į gavos ir su traumu. Turėjau traumą, tai dabar viskas ir to dėdok dėk, kad viskas tvarko dabar, gal sportuoju, tik kelnu didelis svoris. Tai va, pilus dabar į proteiną pilam jūs avižas ir gersam kukščių skonis kukos mūros. Nu, mūros kukos skonis susipilam išgerton, grįžtų sveisti, išger su vitaminas ton šitą avižas su proteinu, grįžtų sveisti, bananas ant viršot. Gausas apie 1000 kalorijų, gal da daugiau. Nu va, į man ves ryt šitą pamatyt, toks tai kiekvien dėjim taip ryt pradedu ir laba bum gerą dėjim, vis energing, tai šį kartą tuok serijai, o dabar susimatysam tik tą kafį sumet, kito serijai jau. Tiek.